Žiemos pasaka. Atėjo žiema. Apsidairė, ar visi jos laukia, ar medžiai ir žolės vasaros apdarus jau nusimetę, sėklas žemėje pasėję, apklostę. Apsidairiusi žemę sustingdė. Ant upių ir ežerų ledo tiltus nutiesė. Viską baltais sniego patalėliais apklojo. Stūkso miškai ir sodai sustingę, tūno kietoje žemėje žolės, visi žiemos miega. Miega ir mini, kaip vasara gražiai gyveno, kaip jauni augo, kaip seni seno, kaip visiems gausiuose saulės spinduliuose buvo smagu klestėti. Kaip medžiuose ir žolėse paukšteliai slapstėsi, nardė, vaikus perėjo, savo giesmeles giedojo, kas rytą čiulbėjo. Dabar visur tylu. Tik retkarčiais, šiauriui per daug siausti pradėjus, miškas atsidūsta, sumurma, kad ramiai miegoti jam neduoda. Miega žiemos miega miškas, sodas, pievos. Miega ir pavasarį sapnuoja. Sapnuoja saulutę, aukštyn į dangų kylančią, iš miego visus juos žadinančią. Ateis pavasaris, atbus visa, kam per žiemą miegoti lemta buvo. Suoš miškas, sušlamės sodas, sužaliuos margai pasipuoš pievos, laukai, sučiulbės sugrįžę iš šiltesnių kraštų paukšteliai.